Tomai, ar skaitai knygą Gyvulių ūkis? Kur visi gyvuliai lygus, tik tai keulės lygesnės. Sovietmečiu ta knyga buvo uždrausta. Nes visos broliškos tautos sesės buvo lygios, tik viena lygesnė. Tai va ir dabar tas brolis nori savo taisyklės diktuoti. Mūsų broliškoje valstybėje Latvijoje atsitiko neįtikėtinas incidentas. Buvo uždrausta Lietuvos trispalvė viešoje vietoje. Neseniai Lietuvos piliečiai Latviai maciai kulniavo į Latvijos Rusijos ledo ritulio varžybas. Vyrai ėjo į Rygos areną apsisiautę originale Lietuvos Latvijos vėliavos kombinacija. Paskambinė mūsų, kad braliukai, mes norim su jums labai kokią projektą padaryti. Mes labai norim, kad jis atvažiuotų palaikytų Latvijos rinktinę į hokeją. Jūs tokį fanai mylot Lietuvą, Žalgirį, mums reikia arī nu, tokia energija gera. Jūs arī, nu, į pato į Dinamo Rygą, ja, palaikyti. Sakom, gerai, nėra problemų. Ir staiga prie įėjimo mūsų braliukus sustabdė arenos apsauga. Liepė paslėpti Lietuvos vėliavą, nes kitaip jie varžybų nematys. Prieina apsauga, sakė, žinote, jūs negalite su Lietuvos vėliava čia. Aš sakau, kaip mes negalime, kas čia yra, jūs pašį organizuojat, čia viską jūs skambinkėt, koks čia vėlavas, mes lietuviai esam, mes mylam Lietuvą, mes atėjom palaikyti, ne jūs negalite. Kasgi čia dabar, nustėro maciai, nuo kada Latvijoje uždrausta kaimininės broliškos Lietuvos vėliava ir da Europos Sąjungos valstybės? Jūs negalite eiti, jums reikia atiduoti Lietuvos vėliavą mums, ir tada jūs eisite, sakau, žinot ko? Mes iš viso neįsim. Jeigu mes su Lietuvos vėliava negalime eiti, mes išeinam. Latvijos lietuviai pasiuto. Kas čia per pasiteičiojimas? Gal Latvijos ledo ritulio federacija bijo kaimynės Rusijos ir pataikauja Kremliui? Gal broliams reikėjo ateiti į areną su Putino plakatais? Tada būtų įleidę į vidų. Nu, jeigu dabar atvažiuotų Latviją palaikyti dabar šiandien Lietuvos rinktinė su Latvijos vėliava, išmestų, nu, nesąmonė kažkoks, ja. Nu, ko pagalvot, labai sunku kažką pasakyti tą situaciją. Aš sakyju, kaip man, mums buvo. Mes, kada išėjom su broliu, man buvo toks, aš paimsiu tašą ir važiuosiu Lietuvą gyventi. O to, ko buvo tas jausmas toks, kad tu neiki reikalingas nevienam. Apie šį vėliavos incidentą sužinojo Lietuvos ambasada Latvijoje. Ambasadorius Ričardas Degutis pareikalavo Latvių pasiaiškint, kodėl Latvijoje draudžiama Lietuvos vėliava. Mes šiandien raštu kreipiamės į federacijos prezidentą Kirilą Lipmaną, prašydami paaiškinti, kodėl buvo priimtas būtent toks sprendimas neįleisti Lietuvos ir galių su Lietuvos vėliava. Na, man apskritai iš tikrųjų sunku surast kažkokį paaiškinimą racionalų, dėl kokių priežasčių tai galėjo įvykti, bet palikim Latvijos federaciją į mūsų paaiškintai. Tačiau broliai Maciai ir Lietuvos ledo ritulio sirgaliai mano, kad mūsų valstybės trispalvės nenorėjo matyti Rusijos ledo ritulio federacijos prezidentas Vladislavas Tretjakas. Latvijos federacija sulindo kolegoms iš Rusijos į vieną vietą. Taip, taip, tą pačią, kur saulytė nešviečia. KHL varžybose, be kita ko, visuomet kabo ir Lietuvos vėliava tame tarpe, kaip ir Ukrainos, tarkime, Rusijos, Latvijos, Kazakstano. Na, jie norėjo parodyti, kad ir Lietuvoje mylimas ledo ritulys. Mes manome, kad tų visų įvykių kontekste greičiausiai buvo spaudimas duotas daugiau iš anos pusės. Prieš porą dienų broliai Nauris ir Normans Maciai ir Lietuvos valstybė sulaukė oficialaus atsiprašymo dėl valstybinės vėliavos uždraudimo. Skambina, kad oficialiai yra atsiprašyjo už tą situaciją, tas pats Lipmanis, tas federacijos Latvijos hokejo prezidentas. Nu, fainai, kai jis to padarė, bet ko jis meluoja, kad jis nieko nežino. Lai dzyvų tautų draudzva!